Labas, praeitame duomenimis grįstų investicinių idėjų epizode dalinausi geriausiai vertinamų technologijų kompanijų ir geriausiai vertinamais value fondų ETF sąrašu. O šiandien pasiruošiau pasidaryti geriausiai vertinamais didesnį augimo potencialą turinčių dėl vadinamo short squeeze reiškinio, kompanijų sąrašų ir daugiausiai dividendų išmokančių bei geriausiai vertinamais, tai čia viename geriausiai vertinami ir daugiausiai dividendų išmokantis ETF fondai. Make them an offer they can't refuse. Tai turėtų patikti tiek ieškantiems, kur investuoti neilgam laikotarpiu ir norintiems gauti pasyvių pajamų iš investicijų. Ir tai kompanijos ir fondai, kurių akcijas gali įsigyti greičiau nei per minutę, turint vertybinių popierių sąskaitą. Tai jeigu žiūri šį video, nežvalgais investavimo idėjų, žiūrėk video iki galo ir būtiniausiai paspausk patinka mygtuką. Todd, hit the button. What button? Ir pradedame nuo didesnio augimo potencialą dėl vadinamo short squeeze reiškinio turinčių kompanijų, kas yra ta short squeeze ir short selleriai ir kaip iš to uždirbami pinigai, aiškinau atskirame video, tai būtinai pažiūrėk ir jį. Tai dabar garsas bus šiek tiek kitoks, nes ant kito mikrofono perėjau. Ir pirmoji kompanija iš didesnį potencialo trumpoji perspektyvai šaut kainoje, pavadinkim viršų dėl vadinamo short squeeze reiškinio yra Olema Pharmaceuticals, tai kompanija yra verta 869 milijonų JAV dolerių ir kas 10 kompanijos egzistuojanti akcija yra shortinama, kas reiškia, kas 10 kompanijos akcija yra paskolinta short selleriams, kurie už dabartinę kainą ją parduoda ir tikisi atpirkti ją pigiau kainai pakritusi, nors tiek Seeking Alpha Quant matematinės analizės modelis, tiek Wall Street'o investuotojai sako, kad kompanija šiuo metu turi strong buy poziciją. Taip, tai kompanija veikia sveikatos priežiūros sektoriuje ir tiksliau biotechnologijom užsijama. Ir kompanija kuria terapijos priemonės, gydymo procedūras specializuotas moterims kovojant su onkologija. Kompanija įkurta 2006 metais, JAV turi 70 darbuotojų. Taip, kompanija dividendų nemoka, kompanijos akcijų kaina, ar jinai ir išpūsta ar ne, tai kompanijos akcijų kaina vertinama blogai, tai short selleriai ant šito turbūt ir žaidžia, tikisi, kad jinai kris ir atpirks kainą akcijas pigiau. Tuomet kompanijos augimas vertinamas vidutiniškai, kompanijos pelningumas vertinamas jau kiek geriau, tai yra geras vertinimas, kompanijos akcijų kainos augimas vertinamas tiesiog puikiai ir šiuo metu kompanijos akcijas galima įsigyti po $16.23. Toliau antroji kompanija yra Abercrombie & Fitch, tai kompanija jau yra šiek tiek didesnė, jau nebe 100 milijonų, o 3,7 milijardai JAV dolerių, tokia yra vertė, ir 15% akcijų yra short selleriams, pavadinkim, paskolintų. Quant matematinės analizės modelis strong buy signalą duoda, Wall Street buy signalą, tai yra consumer discretionary sektorių veikianti kompanija, tai sektorius ne pirmojo būtinumo prekių ir paslaugų sektorius, tiksliau rūbais užsijama, taip tai veikia, gal kam ir bus žinoma, tai Amerikoje, Europoje, Vidurio Azijoje ir tarptautiniu mastu kompanija įkurta 1892 metais, turi 18 400 darbuotojų JAV. Taip, dividendai. Kompanija dividendų šiuo metu nemoka, kompanijos akcijų kaina vertinama vidutiniškai, tai kažkiek gal išpūsta, kažkiek ne, tai vat short selleriai ant šito gal ir bando sužaisti uždirbti pinigų. Kompanijos augimas vertinamas puikiai savo sektoriuje ir industrijoje, kompanijos pelningumas vertinamas gerai, kompanijos akcijų kainos augimas, kilimas vertinamas taipogi tiesiog puikiai ir kompanijos akcijas galima įsigyti pradedant $73, bent jau šio video filmavimo metu. Ir trečioji kompanija iš geriausius finansinius duomenis turinčių kompanijų, kurios turi didesnį potencialą šauti viršų dėl short sellerių, tai yra HCI Group.
kompanijos vertė vėl jau nebe milijardai, o šimtai milijonų, tai 719 milijonų JAV dolerių. Ir jau kas 5 akcija yra shortinama, Quant matematinės analizės modelio vertinantis finansinius rodiklius kompanijos ir kitus elementus. Strong buy signalą duoda ir Wall Street'o investuotojai duoda taipogi strong buy signalą. Kompanija operuoja, veikia finansų sektoriui, o tiksliau dirba su draudimais. Tai nekilnojamo turto ir nelaimingų atsitikimų draudimas. Taip, tai kompanija pagrindiniai ir užsiema, tai draudžia nekilnojamą turtą, nelaimingų atsitikimų draudimų, siūlo draudimo dėl nelaimingų atsitikimų, perdraudžia, taip pat užsiema nekilnojamo turto verslu ir turi informacinių technologijų verslą. Įsteigta kompanija 2006 metais turi 578 darbuotojus, taip įsteigta Amerikoje. Ir kompanijos akcijas galima pirkti pradedant $83. Taip, kompanija dividendus moka kas ketvirtį, nedaug, bet moka, pažiūrim istoriją. Taip, daugiausiai dividendų yra išmokėjusi 2016 metais. Taip, kompanijos akcijų kaina vertinama vidutiniškai, kompanijos augimas vertinamas puikiai, pelningumas vertinamas gerai ir kompanijos akcijų kainos augimas vertinamas tiesiog puikiai ir kompanijos akcijas galima įsigyti po $83.80. Aprašyme įdėsiu nuorodą, su kuria savaitę laiko galėsi pasinaudoti premium narystę Seeking Alpha platformoje, kur gali rasti dar daugiau investavimo idėjų. Tai viena iš vietų, kur informaciją renkuosi ir aš pats. O jeigu būtų įdomu išgirsti apie specifinio sektoriaus kompanijas, duok žinoti komentaruose ir į kitą epizodą įtrauksiu. Ir taip pat nepamiršk paspausti like mygtuką ir prenumeruoti šio kanalo, nes tik tokiu būdu būsi tarp pirmųjų gaunančių naujausias investavimo idėjas ir naujausią turinį. Ir toliau geriausiai vertinami ir daugiausiai dividendų išmokantis ETF-ai. Tai pirmas yra Columbia India Consumer ETF. Fondas šiuo metu valdo 125,68 milijonus klientų turto. Fondas investuoja į Indijos rinką, o tiksliau į kompanijos, kurios veikia consumer discretionary segmente, tai ne pirmojo būtinumo prekės ir paslaugos. Fondas įsteigtas 2011 metais, tai yra ką vertinti, kalbant apie 10 metų, tai lyginant rezultatus su S&P, tai čia yra Amerikos plačią rinką spindintis indeksas, tai lenkia 7 beveik procentais, vertinant 5 metų rezultatus, atsilieka 19%, vertinant 3 metus lenkia šiek tiek prieš 20%, vertinant metus lenkia 4%. Fondas, aišku, išmoka dividendus, kitaip apie jį šiandien nekalbėtume, išmoka dividendus kartą į metus ir daugiausiai yra išmokėjęs 2023 metais. Fondas, kaip jau minėjau, didžiąją dalimi investuoja consumer ne pirmo būtinumo prekes. Iš viso investuoja į 16 kompanijų, taip top 10 kompanijų ir iš jų nei vienos, nebent Nestlé, žinau, jeigu čia apie tą pačią kompaniją eina kalba. Taip. Fondo ETF kainos augimas vertinamas puikiai, išlaidos susijusios su investavimu į šį fondą vertinamas vidutiniškai, tai iš viso nuskaičiuoja nuo valdomo turto 0,75%, tai tiek turto valdymo mokestis, tiek su investavimu susijusios išlaidos, tai čia bendroji sumoje tiek nuskaičiuoja. Fondo likvidumas, tai kaip lengva būtų parduoti fondo vienetus, vertinamas vidutiniškai, tai pakankamai yra tiek norinčių pirkti, tiek norinčių jį parduoti ir į fondą galima pradėti investuoti nuo $55.60. Toliau, antras fondas yra Franklin FTSE Brazil ETF-as, tai šis fondas valdo 156,82 milijonus klientų turto.
Fondas investuoja į Latino Amerikos akcijų rinką, tiksliau kalbant, tai valdytojas Franklin Resources ir investuoja plačiai Brazilijos rinkoje, vertinant pastaruosius 5 metus, tai atsilieka nuo S&P 500, 3 metus atsilieka taipogi, tik ne taip jau ženkliai 3%, vertinant 1 metus lenkia 9%, bet vėlgi šitas fondas orientuotas į dividendus, dėl to apie jį mes kalbame, o ne į augimą. Taip, ir dividendų jisai išmoka, taip tiesa, dividendus išmoka 2 kartus per metus ir daugiausiai yra išmokėjęs būtent šiemet, tai taip nuo 22 metų daugiau jisai jų moka, prieš tai mokėjo, bet ne tiek, kiek dabar. Taip, fondo vertės augimas vertinamas puikiai, išlaidos susijusios su investavimu iš šių fondų vertinamos labai gerai, 0,19% nuskaičiuoja mokesčiais nuo valdomo turto, fondo likvidumas vertinamas gerai ir į fondą galima pradėti investuoti pradedant $19.93. Ir paskutinis, trečiasis fondas, tai yra Alerian MLP ETF-as, jis jau valdo daugiau, $7,25 milijardus, investuoja taip, uždirba pinigus energetikos sektoriuje. Fondas įkurtas, tai man pamiršau pasakyti praeito fondo, tai praeitas minėtas fondas įkurtas 17 metais. Šitas fondas yra įkurtas 2010 metais. Valdytojas jo yra ALPS Advisors. Ir jisai pinigus pagrindinė uždirbinėja, kaip ir minėjau, energetikos sferoje, tai kas susijęs su nafta ir dujomis, jų transportavimu, laikymu, perdirbimu ir panašiai, vertinant pastaruosius 10 metų. Tai S&P lenkia rezultatus beveik 20 kartų grubiai, vertinant 5 metus S&P rezultatais beveik dvigubai, daugiau nei dvigubai lenkia, bet pastaruosius 3 ir 1 metus šitas fondas lenkia S&P, 3 metus vertinant tai 4 kartus lenkia, 1 metus atsilieka procentų. Bet šitas fondas orientuotas į dividendų išmokėjimą, išmoka juos kas ketvirtį. Ir vidutiniškai taip aplink 8% išmoka, tai ir daugiausiai yra išmokėjęs 2020 metais beveik 14,5%, 2023 metais nepilnus 8%. Taip, fondo vertės augimas vertinamas labai gerai, išlaidos susijusios su investavimu į fondą vertinamas gan blogai, tai skaitosi blogas brangus fondas, tai 0,85% nuo valdomo turto, kas iš ties yra nemažai, pavyzdžiui, VOO investuojant. Tai čia vėlgi amerikietiškas fondas, vienetas kainuoja $414, bet jo turto valdymo mokestis yra 0,03%. Šitaip palyginimui. Taip, tai šitas 0,85%, bet vėlgi, jeigu fondas brangiau kainuoja, tai jisai brangiau kainuoja, klausimas tik išlieka, ar verta už tai daugiau mokėti, galimai verta. Taip, ir fondo likvidumas vertinamas labai gerai, reiškia, yra pakankamai norinčių tiek pirkti, tiek parduoti šio fondo vienetus ir į fondą galima pradėti investuoti pradedant $42.74. Čia ne investavimo rekomendacija, daugiau duomenimis grįstų investavimo idėjų gali rasti Seeking Alpha puslapyje ir žinoma ateinančiame duomenimis grįstų investavimo idėjų epizode už savaitės, kuriame apžvelgsime geriausiai vertinamas kompanijas, kurių akcijas galima įsigyti už mažiau negu 10 eurų ir geriausiai vertinamus į augimą orientuotus growth fondus ETF. Mano turimų investicijų portfelį rasi video aprašyme ir jeigu planuoji pradėti investuoti ar investuoji, bet dar neturi Freedom24 paskyros, gali gauti iki $700 vertės akcijų dovanų, užsiregistravus ir pirmą mėnesį akcijas ir ETF-us galėsi pirkti visiškai nemokamai, kas po to kainuos vienus mažiausių mokesčių Europoje. Specialias registracijos nuorodas rasi taipogi video aprašyme, o šiam kartui tiek, sėkmingo investavimo ir pasimatome kitame video.